Vilniaus krepšinio antrosios lygos mažajame finale susitiko Kritulių ir Didėjos komandos. Rungtynės prasidėjo Vytauto Gudyno tolimų metimų šou. Jis per pirmasis 3 minutes jų įmetė net 3, o dar vieną prie jo bagažo pridėjo Paulius Kapšys ir Didėja po pirmojo ketvirčio įgijo 11 taškų pranašumą. Tačiau tai buvo ne pabaiga ir skirtumas tarp komandų vis didėjo. Tiesa, Krituliai pakilo į šturmą ir antrajame ketvirtyje perėmė iniciatyvą į savo rankas. Iš pradžių po Edgaro Žemaičio tolimo šūvio deficitas sumažėjo iki 13 taškų, o vėliau suaktyvinta zoninė aikštės gynyba vertė priešininkus klysti bei sumažino atsilikimą iki 33-37. Dar po poros atakų tas pats Edgaras Žemaitis savo 12 taškų tolimu metimu išlygino rezultatą 40-40. Tačiau Pauliaus Kapšio tritaškis metimas bent jau leido jo ekipai išeiti į ilgąją pertrauką, turint 3 taškų pranašumą 43-40. Trečiąjį kėlinį, kaip ir pirmąjį, Vytautas Gudynas pradėjo 2 taikliais tolimais savo metimais. Pažymėtina, kad per pirmasis 3 minutės ekipos bendrai įmetė net 6 tritaškius, todėl žiūrovai galėjo pasijusti tarsi stebėdami tritaškių konkursą. Jis šį kartą buvo sėkmingesnis Didėjai, kuri prieš lemiamą ketvirtį pirmavo 9 taškais 65-56. Ketvirtas kėlinys ir vėl prasideda tolimų taiklių metimų, tačiau čia pat tokiu pat atsakymu atsako ir Krituliai. Ir vėl atsilieka tik tai 7 taškais. Edgaras Matusevičius kitoje atakoje sugražina 10 taškų persvarą savo ekipai ir leidžia jai kiek lengviau atsikvėpti. Vėlesnės 2 minutės vyravo labai chaotiškas žaidimas, todėl skirtumas padidėjo tik 1 taškų. Per paskutinėsias 5 minutės Krituliai taip ir nesugebėjo pelnyti taškų bei pasivyti priešininkų, o Didėja šiandien šventė bronzinę pergalę rezultatu 83-66. Labai smagu iš tikrųjų laimėti 3 vietą Vilniaus krepšinio lygos 2 turėjai. Iš tikrųjų sezonas buvo įdomus, esam komanda labai draugiška, emocionali, iš tikrųjų pasiseka dažnai šį sezoną laimėti ir iš tikrųjų finalinį ketvirtą kalbant nenorėjom gauti Magnumo, jie yra finalo favoritai, labiau norėjom Kritulius gauti arba Ridikai, yra kaip yra, prieš Kritulius 2 kartus gavom reguliariam sezoną, ačiū Dievui pavyko lemiamose varžybose nugalėti ir pasiimti trečios vietos medalius. Džiugu iš tikrųjų, džiaugiasi kolektyvas, džiaugiasi visi, ačiū didelis ir galiams, kurie palaikė su gliūdais, su batais, tripdami, šaukdami ir kitai palaikydami mus. Jie yra 6 žaidėjas mūsų aikštelėje ir norėčiau palikoti Vilniaus krepšinio lygą iš tikrųjų, šaunų ir smagų sezoną, liko pavasario čempionatas. Bandysim dar jame kažką nuskinti. Sezonas bendrai buvo labai geras. Grupėje šlavėm visus, pasiekėm 16 pergalių iš eilės, kas buvo turbūt pakartojo mūsų visų laikų rekordą daugiametį istorijos. Bet, nu, esam labai priklausomi nuo lyderių ir turim tikrai tų kertinių žaidėjų ir sezono galą dėja. Pradėjo lydėti daug traumų. Liudvigas Aukštikalnis, kuris mūsų, nežinau, gynybos ašis ir polime, galima sakyti, garantuoti 20 taškų iškrito. Tai tas tikrai labai pasijūtė. Trūko jo agresyvumo labai šiandien. Edgaras irgi petis užsišaldė, žaidė tikrai ne pagal savo galimybės. Matas turėjo, nu bet ką čia teisinti, iš tikrųjų. Galėjom žaisti čia, nu, buvom grįžę į rungtynės turbūt netgi kelis kartus. Bet vis kažko pritrūko kažkiek sėkmės, agresyvumo, kaip sakiau, per daug galbūt tritaškių švaistė, per mažai lipom. Aišku, šiek tiek ir fortūnos trūko, nepataikėm ir iš pokrepšio laisvė. Ir tritaškiai, nežinau, šiandien turbūt išmetėm 50, pataikėm, nežinau, 5 gal. Iš esmės forma kažkiek pakrytus, pavasaris irgi matyti savo daro, jau žmonės galvoja apie atostogas, dar kažką. Bet nieko, dar turim vieną turnyrą, turim pavasarį čempą. Bandysim ten kažkaip reabilituotis. Turim šiek tiek tokią pagalbą tenai, Deimantą. Kiek mes ir jisai patėms. O varžovai šiandien, ką? Tikrai šaunuoliai. Labai protingai žaidė, nesutriko prieš mūsų spaudimą, ypač pradžioj davė, nežinau, davė gerą pamoką, kad kai spaudi ne iki galo užsivedęs, ne 100% kovingumo idėjas, tai tas spaudimas gaunas minusinis. Pradžiai, nežinau, gal 20 kokie du buvo.
labai daug ką tai lėmė. Vilniaus krepšinio antrosios lygos didžiojame finale susitiko Sandora Group Magnum Veterinarijos ir Ridiko komandos. Rungtynės taiklių metimų pradėjo Ridiko atstovas Viktoras Sasačiovas, tačiau čia pat Andrius Pretkelis atsakė tolimų šuvių ir išvedė Sandora Group ekipą į priekį 3-2. Nerezultatyvus puolimas vyravo visą kėlinį. Likus 3 minutėms komandos sumoje buvo tepelnę vos 13 taškų. Paskutiniai du taiklus tolimi šuviai leido Sandora Group Magnum komandai po pirmojo kėlinio pirmauti 14-11. Nerezultatyvus žaidimas tęsiasi ir antrajame ketvirtyje, kuomet 2 minutės nei viena iš komandų nesugebėjo pelnyti taškų. Pirmieji šį barjerą sėkmingai peržengė Sandora Group Magnum krepšininkai, kurie gynybos gniaužtuose laikė savo priešininkus dar 2 minutės. Vos 4 minutę įmesti Danieliaus Palepšaičio taškai buvo pirmieji jo komandai šiame ketvirtyje. Vėliau Ridikas kiek atsigavo ir atrodė, kad abiems komandoms visus santykius teks aiškintis antroje rungtynių pusėje, nes pirmoji pasibaigė nedidelė Sandoros persvara 28-26. Pirmąją trečio ketvirčio minutę Ridikas sumažino deficitą iki minimumo, tačiau tada priešininkai pradėjo tolti. Nors trečią minutę komanda skyrė dar tik tai 6 taškai, Sandora Group Magnum gynyba neleido varžoms net 5 minutės pelnyti taškų ir taip ekipa sugebėjo įgyti net 18 taškų pranašumą 48-30. Po trečiojo kelinuko Sandora Group Magnum pirmavo 53-37. Per ketvirtojo kėlinio 2 minutės Ridikas dar parodė savo charakterį ir privertė sunerimti priešininkų trenerį, nes puikiai sužaista atkarpa leido sumažinti atsilikimą iki 45-57. Tačiau, kaip paaiškėjo vėliau, tai buvo viskas, ką Ridikas sugebėjo pasiūlyti varžovams bei žiūrovams, nes Sandora Group Magnum nebuvo nusiteikusi atiduoti auksinių medalių ir panaudodami spaudimą per visą aikštę privertė priešininkus dažnai klysti. Tai leido dar padidinti persvarą ir laimėti finalą 71-52, kartu tampant Vilniaus krepšinio lygos antrojo diviziono čempionais. Sidabro medaliai atiteko Ridiko komandai.